kviečia 13-asis tarptautinis festivalis Operetė Kauno pilyje. Liepos 5-ąją, 20 val. Įspūdingas scenos grandų būrys operetės miuziklo ir dainų vakare Kauno pilies muzika. Liepos 6-ąją, 21 val. Valstybės dienai paminėti premjera Opera Misterija Karūnos kelias. Renginiai nemokami. Festivalio mecenatas Rakauskų šeima. Globėjas Kauno miesto savivaldybė. Dienraštis Kauno diena. Rėmėjai LRT radijas, LRT televizija.